Слава Дена. Слава Дена, правда. Noriu su Lietuvos gimtadienį pasveikinti. Jūsų bendramžė. Ačiū. Vilnių tuo žavau. Turbūt 30 metais. O Vilnius ar pagražėjo per tuos 80 metų? Žinoma, pagražėjo. Lietuvai bus 100 metų irgi kitais metais. Tai ko palinkėtumėt? Kad visi žmonės gyventų gerai. Pozdravėjimas su dieniu ir dieniu Lietuvai. В Вильнюсе да. Мне все нравится, я здесь как выросла, с 46-го начала, ну что, я все время живу здесь. Самого наилучшего желаю людям. Ка норит Лietuvai palinkėti ir jauniem žmonėms? Lietuvai reikia visą gerą atiduoti, Lietuvai yra labai brangi mūsų tėvynė.